varžovas irgi pažįstamas. Šiemet nežaidėm, bet žaidėm pernai Europos čempionate, plus yra europinė komanda, kur tikrai daug matėm jų rungtynių pernai ir jau šiemet. Tai tikrai turi stiprią priekinę liniją, išreikšta yra dominuojanti priekinė linija, pradedant ir Pesarskiu, Petruševu ir Iličium, trys žaidėjai, penktą, ketvirtą, trečią poziciją, kur 2-8, 2-8 ir 2-10. Tai iš tikrųjų didelė komanda. Viską daro per baudos aikštelę, tie trys žmonės ima po 14 kamuolių polime, trysia, tai akcentai labai aiškus, esminiai akcentai yra priekinė linija. Yra tie trys dideli, bet jie nėra patys geriausi pick'n'rollo gynyboj, tai automatiškai faktas, kad reikės atakuoti jos pick'n'rollo situacijose, bet manau, kad vėlgi mūsų gynėjai rytoj turi būti tie agresyvesni už varžovus ir tikrai galima rasti stipresnių mūsų pusių. Bonus statė tikriausiai jau? Nežinau. Dabar daro tos visas procedūras, ką įmanoma, bet aišku, tas patinimas taip greit per naktį nepaeis, bet tikrai nesifokusuojam į tą. Yra žaidėjų, 12 žaidėjų buvo, liko 11. Jeigu Dovis galės, jeigu ne, kiti turės atidirbti ir čia iš to nereikia tik tai pradėti pergyventi dėl to, ko negali kontroliuoti. Pirmą kartą žaidžiam prieš komandą su tikra sistema ir pagrindiniai žaidėjai, tai kaip visiems aišku, dideli yra. Petrusevas ir Pesarsis pagrindiniai, aš taip manau. Tai didėjai mūsų komandos vyrukai turės daug darbą, ne? Jo, bet akcentavo ir treneriai, kad ir gynėjai turėsim atlikti didelį darbą, kad jiems padėt, rotuosim ir žiūrėsim, kaip bus. Tikriausiai spausės spaudos aikštelė, ne? Taip, be abejo, akivaizdu, nes tikrai tie dideli yra jėga viena geriausių priekinių linijų šitam čempionatui. Pat šiek tiek vakar petį glopti į savo, nekai kas nutiko ir kokia situacija patiems? Nu, persiverčiau, priekinį salto padariau, bet viskas gerai. Žiūrim su daktarais, tvarkomės ir žiūrėsim, kaip rytoj reaguos viskas. Tikriausiai, gal visi negalės pagelbėti, tai kažkiek mobilizuos komandą, kad už kapitono dar turim? Nu, turėsim visi atidirbti, kaip ir sakė treneris Rūginiai, turėsim visi atidirbti už kapitoną.